بالله يا كبير انت. Paskutinis, vai ne šiaip. Va, dar neįsijungė. Važiuoja! Let's go! Stipriai, per stipriai. Iškart sužėga. Leo. Prieš paskutinis, tada čia paskutinis. Prieš paskutinis. Blambam. Trečias per galą pastatys. Ai, pamatys. Penkis, keturis. Susipučiu. Ai, šiaip nedai. Viena. Važiuojam. Tu į priekį ar aš? Tai važiuok. Kiek to kažkas. Ne boksas. Galo boksas. Ai, tas geras. O? Dešimt. Gerai. Labas. Oho. Keturis. Trys. Tai paskutinis. Dvi. Viena. Važiuojam. Sakė, jokio skirtumo. Ar pirmas ar paskutinis? Vis tiek. Rytoj grįšit. Ne, buvo taip lietai nebuvo. Kelintas numeriukas nematau. 39. Ne, tai pajung viską. Ten, ten žinai kur? Taip, nu tai sudėk viską mes taip pažiūrėjom. 10 sekundžių. Ką, Jokūbai, pamiršai? 5, 4, 3, 2, 1. Go!
padėti. Miriau. Mirsi, jeigu taip toliau. Už to aplenčiorą užsikabinau. Bet kažkaip ir jam batareika sėdo.
pasakai? Tai mes patys paskutiniai beveik.
minų laikau 1.65, jeigu dviesa, tai 1.75, 1.7, taip pagal širdies ritmą. O taip dar šiek tiek buvo jėgos, bet... Pačiam gale, tai žinai, gal dar geriau nei prieki.
vos neprisižaidžiau.
labai išsigandau, praleidau mašiną jūs tai.
Jungiamės. Thank you.
galim šiek tiek padėti. Bet gerai, gal kol kas nesiklės, vėliau gadės. Įveikiam. Kol kas neblogas AVG 30.
daryti. Bliad.
Oleg, aš tai pirmą kartą vienu vėlo pyką, tu? Au, oh, shit. Tai tu masteris. Pradėti tai nurašytas. Daugiau nepažįstu ryčių pirmas, kurį pažymas. Tai kol kas, jeigu vėl kada varysiu, tai vėl MTB. Šį kartą pas mane čia ant vairo, gal pusė kilo nereikalingo GoPro su powerbanku. Jo, nusipirkau žaisliuką naują, tai labai norėjau pilną nufilmuoti, žinai. Tai šiaip prieš tai su dronu turėjau. Tai aš ten NT fotkinu, šiek tiek pardavinėjau, bet nusibodo ir dabar truputį sugriežtinau visą tvarką su tais dronais. Pasiskovinau GoPro, žiūriu, kad GoPro prilipo. Kaip? Nu va tai, man tai patinka filmuoti, fotkinti čia labai. Priklauso nuo žmogaus. Varyk į priekį. Ir aštuntas yra kažkas nerealaus su devinto irgi. Jo, tu gali judinti, va tai va, vaizdas lygiai eina. Šūdas ten.
paprašiau pristabdyti. Žemė. Spa centras.
jūrą nieko negirdžiu, kai sakai kada. Kur dėjom prie to egidės. A, kas ten bus? Kalna. Ar iš Klaipėdos? Na, nepataikiau. Jo, čia iš Vilniaus. Pakraščio. Pas esę studijuoja Kaune, veterinarija. Tai pastoji Kaune buvo.
vos tai atsijungiau. Перекурас. Шоу-ноли. Ну, сори, аж как танка звонил ты. Atsargiai. Dar bala. Karočio. Bala po balos. Daugiau drąsos. Thank you.
truputį pamėgosiu.
Nu, man tai karys klausimas vienodai. Nu, ne vienodai. Kaip sakant, ant rato, manau, išsėdės. Thank you.
Daugiau drąsos, daugiau greičio. Taip, kitaip negalima. Koks tavo vardas? Ok, malonu. Ar tavos kolega? Ok. Leonardas, Leo. Kiek suprantu, čia. Atrodo, ar čia nusikau? Čia, ok. Šiek tiek į off-roadą nuvarėm. Galva atsargiai. Čia visokio šūdo. Vėl atsargiai. Lift beach, lifty beach, bėgt. Čia su plentuku linksma. Čiūjų prakolas. Jau. Šokti? Tai blės, kam aš stov? Gal tu stov? Au, šiek. Labai lengvai. Labai, pažiūrėsit, lengvai kalbą. Tai man atrodo šaisvį. A, iki pat viršaus reikia? Yeah. O, blamba. O, blamba. Slovakai.
proto ir pavarysiu. 10 kilų liko. Ar 11? Kaip sakant, truputį pakentėti ir jau vietoj. Vėmai pabaiga, jėgas dingo visą, žiūriu. Velniai tai randai. Bet tu gerai užkapiai į tą kalną. Ne visai. Nu. Į antrą tai neužkapiau. Vis tiek. Oh. Dažnai dalyvauji tai? Ne, pirmą kartą vėl. Tai? Jo. Bet aš ant tave važinėjau pagrindę. Arba plentukas bimbam su kolegom ten. Po 200, 300. Per dieną? Jo, žinai konsaitį gal? Nu tai, ten toksai yra konsaitis tas iš viso. Maniakas. Praeitais metais dalyvavo dvam keturių valandų. Tai 600 numirė. Jo, jo. Bet į varžybas tu niegai, ten varau tik tais MTB, jeigu varžybas tu varau. Bet ir tai čia tik tais praeitais metais jau taip daugiau pradėjau daug sukti. Aha. Šiais metais irgi jau belie kiek daug. O prieš tai tai neminiau. Aha. Kaip sakant, kaip lyga. Tai yra blogiausia taktika, nes čia kad važiuoja vieną, tai iš karto kryžiuką gali saudėti. Aš dėl to tavęs ir nepaleidau ant gantų šiknos vėliau pasigyti. Tai faina tiesiog važiuoti. Ne pati tiesiog pusina dabar. Ne daug, nu ten. Nu, kad... Oi, man jau. Nu, realiai dar liko 10 km, tai va, galim 5 kartus pasikeisti. Ir bus į vietą. Gerai, sėdo aš pamiegoti ir pakylo. Tu atautinas, ar ne?
Ok, viskas? Bliet, atsargiai ten. Pizdės, ten taip slidu. Sargiai.
39. Tu man toks numeris. Reikės. Tatke! Bet nervios kažkur buvo nublūdžiusios, vos iš tenai kažkur. Jo. Tai ne tu? Karočio, būt šiek gerai. Nuolė. Nuolė. Bet jūs buvo trysia, mes nuvažiavome, ne? Ta prasme, trysia buvo. O jūs buvo trysia, ne, mes dviesi buvo. A jūs? Jūs trysia? Ar ne? Ar tu mėnų? Mes irgi šokom. Nori važiuoti? Na, kur tu? Kodėl? Laukus petkės, laukus petkės. Sakau, neturi. Nori važiuoti? Ko neturi?